Mobilusis internetas Mezon pristato. Ai gražuolės, ai dainininkės. Žinau vieną dalyką, kad jūs šią dainą norite skirti kai kam. Kam? Taip, mes iš tiesų norim šią dainą skirti savo labai labai brangioms draugiams. Mes esame patyrusios su Berta labai skaudžių, turime skaudžią patirtį, mes esame netekusios draugių, kiekviena iš mūsų, ir mes tikrai labai norim šią dainą skirti joms. Ačiū. Na, o ką apie šią dainą pasakys mūsų mokytojai, komentuoja Merūnas. Aš tai, jeigu skirčiau dainą draugiam, tai būčiau skiręs dainą gerą draugę, aš turiu, nepriskyniau riešutų. Šiaip viskas buvo puiku, čia yra toks kūrinys, nežinau, man tai laužai. Gitarą šiandien labai melancholiškai nusiteikęs. Šiaip viskas puiku, žinot, iš jūsų galima tik tai laukti kokio susikirtimo. Ne šiaip iki to laiko, ką, kol dabar aš čia klausau visų, tai viskas yra tobulo. Aš taip bijau, kad nors vienas jūsų susikirstų, nes man nebėra mano komandos, aš tiesiog už jūs visus labai labai sergu. Šaunuolis, bravo. Ačiū, Merūnai. Jurgi, Erika. Aš norėčiau pasakyti, kad jūs abi ne tik turi gerus balsus, bet ir turi teisingai požiūrį. Ir tai yra labai labai reikalinga šita tai profesija. Ir nu, man labai smagu, kad jūs su mumis. Aš iš tikrųjų, kai klausiau repeticiją, galvojau, kad bus labai nyku. Bet aš paprašiau, kad įdėtum truputį širdies, dvasios ir, nu, žiūrėk, kaip gražiai gavusi. Net man šiurpuliukai ėjo. Tai ačiū jum. O aš labai stebiuosi, kaip Erika su Jurgiu neįsiskyrė per tą Lietuvos balsą. Čia tik tai sustiprino mūsų santykius, žinai. Jie pastovė kertasi, bet taip šaulė. Viskas į naudą pasirodo. Šaunolės mergaitės. Bravo.